Rubrika Moteriškas žvilgsnis šiandien pristato automobilį Hyundai Tucson Black Edition atnaujintą versiją. Ką galiu dar pasakyti apie šį automobilį? Tai žvėris angelas sparnais. Šis automobilis nuomojamas mūsų partnerių Sixt. Jeigu jums reikia automobilio, galit kreiptis tiesiai jos. Mes neįsivaizduojame automobilių be daugelio funkcijų, bet mes, moteris, žiūrim ir grožį. Ir Hyundai Tucson tikrai pasistengia. Tik pažiūrėkit į šiuos išlinkimus. Aš manau, kad apgalvojo kiekvieną detalę. Ir būtent šis modelis yra vadinamas Black Edition dėl jo spalvos. Balta ir juodas viršus. Čia tai automobilis. Labai mėgstu crossoverius, paskui papasakosiu kodėl. Kas mums moterims dar svarbu. Dievinu šitą funkciją. Atėjom su krepšiais, nėra kaip, purvina bagažinė po apačią, ieškai kaip atidaryti. Čik, ir atsidarė. Jūs tik pasižiūrėkit, kiek čia vietos, kiek čia visko galima prikrauti. Lagaminai, važiuojat iš senukų, prikrovėt, iš Ikėjos prikrovėt visko, vazonų, dabar va pavasaris, prasideda sezonas gėlių, prikrovėt, vietos tikrai užteks. Dar viena funkcija, kur man labai patinka, apie kurią aš noriu papasakoti. Jeigu jūs iš tų moterų, kurios bijo vorų, o jūsų šeima labai mėgsta stovyklauti, tai šis automobilis būtent jums. Žiūrėkit. Op. Op. Ir jinai pilnai pasidaro tiesios grindys. Pasiimat kokį nors čiužinuką, pasiimat pleduką, vaikai palapiniai, o jūs kaip karalienė savo mėgat mašinai. Negegužės mėnuo, šaltoka, einam į vidų, parodysiu, kas viduj. Paminkštintas plastikas. Man tas paminkštintas plastikas parodo, kad nepigiai, tikrai nepigiai atrodo. Plius lakuota juosta irgi priduoda šarmo ir žinoma porankis. Porankis apsiūta siūlė ir oda. Apie mygtukus nekalbėsiu, nes čia nieko jau, kaip sakant, nenustebinsi mygtukais, bet iš tikrųjų nepigiai atrodo. Pirmas dalykas, kai atsisėdi į šį automobilį, kuris krenta į akis, tai puikus matomumas. Ir tai ne šiaip sau, Hyundai padarė priekinę panelę šiek tiek žemesnę, kad būtų geresnis matomumas. Kitas dalykas, tai labai gerai matomas pro vairą priekinis prietaisų skydelis. Daug aš parodysiu. Va, čia mano ūgis 1,68 ir aš puikiai viską matau. Va, žiūrėkit. Ir matomumas geras, ir priekinis skydelis gerai matosi. Ir multimedija, kuri šiek tiek apsukta į tave, kas irgi labai patogu. Kągi, pažiūrim, kaipgi atrodo. Pažiūrėkit, čia galima reguliuoti priekinio skydelio grafiką. Čia jau pagal save išsirinksit,
kaip jums patinka, man patinka labiau klasikinis, tai tokį kol kas ir paliekam. Mes moteris dažnai patiriam stresą, važiuojam po darbo, pasiimam vaikus iš mokyklos, pilna minčių galvoje, dar vaikas, mama sėdi gale. Ir dažnai mes pamirštam pasižiūrėti veidrodėlį, dažnai pamirštam parodyti posūkį. Ir mums labai svarbus yra saugumas. Tucson dėl to pasistengia ir būtent į šitą modelį įdėta saugumo sistema, kuri neduos jums persirikiot, jeigu šalia važiuoja automobilis, kad neatsitiktų avarijos. Ši sistema grąžins automobilį į savo juostą. Tikrai labai gera funkcija ir man jį labai patinka. Kadangi šitas modelis vadinasi Black Edition, tai kaip jūs matot, juodos lubos aptrauktos medžiaga minkštos. Turėtų gerai valytis, čia dėl praktiškumo. Ir dar man patinka, kad čia va tos siūlos. Šitie siūlai labai elegantiškai atrodo prasiūti, čia tas pats ir sėdynėse. Dėl sėdynių patogumo noriu pasakyti, kad tikrai labai patogu sėdėti, tarsi tave apgaubia iš visų pusių. Tikrai geras dalykas. Dar vienas mums labai svarbus moteris mūsų rankoms dalykas, tai šildomas vairas. Ne visuose komplektacijose yra šildomas vairas, jisai va čia jungiasi. Ir plus dar tas vairas aptrauktas oda. Kamera nieko nenustebinsi dabar. Dar viena funkcija, kuri labai naudinga mums moteriams, tai automatinis žibintų reguliavimas. Jūs pastatot į auto režimą ir automobilis už jūs įjunginėja žibintus, jeigu jūs įvažiuojate tunelį, jeigu reikia perjungti tolimus žibintus, irgi automobilis padarys apgalvos viską už jūs. Plius, jeigu vaikai neprisisegė, irgi automobilis jums apie tai praneš. Dar nepasakiau ir neparodžiau, kas mums moterims dar yra svarbu, prižiūrėti savo grožį. Čia dar veidrodėlis ir jisai yra apšviečiamas. Dar norėjau pasakyti, kodėl man patinka crossoveriai. Jie turi aukštesnį sėdėjimo lygį, plus dėl to jūs matot geresnį vaizdą kelyje, jūs matot ir savo šiek tiek automobilį ir labai gerai matosi kelias. Ir tai sukelia tokį saugumo jausmą. Tvirtai, stabiliai važiuoju. Plus dar vienas dalykas, kuris man yra svarbus, asmeniškai man, tai patogumo jausmas išlipant ir įlipant į automobilį. Nereikia lenktis. Man, pavyzdžiui, patinka, kaip atrodo žemos mašinos, bet iš jų labai nepatogu išlipti iš automobilio. Ir žinoma, mums dar svarbu, kad būtų kur pasidėti savo kosmetinės, kad būtų kur pasidėti savo daiktus, telefonus arba dar kažkokius daiktus. Žinoma, kavos puodelį, kad galima būtų pastatyti. Šiaip tai man, žinokit, labai patogu. Pasiimi tą puodelį ir atsigeri. Ir didelė ir talpi daiktadėžė. Žinoma, apžiūrėsim, kaipgi šis automobilis atrodo gale. Pirma, į ką noriu atkreipti dėmesį, tai durelės. Nepataupio grožio durelėms gale. Dažniausiai būna negraži plasmasė, čia ne, plasmasė yra paminkštinta, kaip į priekį, ne. Irgi yra ta lakinė juosta, kuri priduoda šarmo ir elegancijos, ir audinys įdėtas dar. Aišku, tokią saulėtą dieną, ypač vasarą, kai vaikas važiuoja gale, arba jūs važiuojat gale, patogu su užuolaidėlė užtraukėt ir nešviečia saulė į akis, nespigina vaikų. Plius, žinoma, čia daugelį mašinų yra EasyFixai. Mamytėms vairuojančioms.
Ir dar viena funkcija, kuri man labai patinka, tai šildymas. Galinis sėdynių šildymas. Atsisėdam, pažiūrim, kaipgi, ar patogu, ar užtenka vietos. Vietos čia erdvės, žinokit, tikrai labai daug. Ir dar viena funkcija, kuri tikrai patiks jūsų paaugliams, žiūrėkit. Atsisėda savo, važiuoja jūsų paauglys, pasiima kavutės, pasistato, atreguliuoja savo sėdynių kampą ir kaifuoja. Tikrai puikus automobilis ir jeigu jūs norit pasimatuoti šį automobilį, paimti ir pavažinėti dieną, pažiūrėti ar tinka, ar patogu, išbandyti visas funkcijas, tikrai galit jį išnuomoti iš mūsų partnerių Sixt. Man jau šitas automobilis patinka. Vyrai, jeigu jūs žvalgotės automobilio savo moteriai, tai tikrai šis automobilis jai patiks. Angelo sparnai, gražus dizainas, balta spalva, juodas stogas.